Rytinėje Baltijos jūros pakrantėje gyvenančias lietuvių ir latvių tautas vadiname baltais. Mokslininkus jau ilgą laiką domina šios giminiškų tautų grupės kilmės klausimas. Iš kur jos atsirado, kaip susiformavo jų kalbos ir kultūros, kiek jos susijusios su kitomis tautų grupėmis. Į šios klausimus bando atsakyti įvairūs mokslai, pavyzdžiui, lingvistika, archeologija, antropologija, o pastaruoju metu ir ypač sparčiai į priekį žengianti populiacijų genetika. Kiekvienas šių mokslų problemas sprendžia savaip ir kiekvienas turi savo galimybės bei ribas. Ne vienas iš jų negali tiksliai atsakyti į vienas kito keliamus klausimus, tačiau gali gražiai vienas kitą papildyti. Pabandysime dabartinių rytų Pabaltijo gyventojų kilmę panagrinėti profesionalaus lingvisto, archeologo ir genetikų subtilybės išmanančio antropologo akimis. Pradėkime nuo lingvistikos, mokslo tyrinėjančio kalbą. Būtent lingvistai prieš gerus porą šimtų metų nukalė terminą baltai ir pirmieji pradėjo domėtis tų baltų praeitimi. Baltų kalbos tai yra giminiškų kalbų grupė priklausanti dideliai indoeuropiečių kalbų šeimai. Visi paralelės būtų tokios kaip slavų kalbos, germanų kalbos, tarkime, indų kalbos, iranėnų kalbos ir taip toliau. Šiuo metu baltų kalbomis kalba lietuviai ir latviai. Pavadinimas baltai, baltų kalbos, baltų kultūros yra dirbtinis. Tiksliai žinome, kada jis atsirado. Tai 1845 metai ir jį pasiūlė vokiečių mokslininkas Neselmanas veikale apie prūsus, jų kalbą ir gentį. Lietuvių ir latvių kalbomis šiandien kalbama palyginti nedidelėje teritorijoje. Tačiau seniau baltų kalbų vartojimo plotas buvęs daug didesnis. Geografiškai, pirmiausia, kiekybiškai galima pasakyti, kad tas prieš istorinių laikų baltų gyventas plotas, teritorija, buvo kokius 6-7 kartus didesnė negu dabartinė Lietuvos Latvijos teritorija. Tai aišku, prūsų žemės, tai yra Karaliaučiaus sritis, tai yra Gudija, Baltarusija, tai dalis Lenkijos nemaža, na ir didelis vidurio Rusijos plotas. Daugumoje šio ploto šiandien jau kalbama kitomis, daugiausia slavų kalbomis. Iš kur mes žinome, kad anksčiau ten buvo kalbama kitaip? Ta padeda nustatyti išlikę senesni baltiški vandenvardžiai arba hidronimai, tai yra upių ir ežerų vardai, kuriuos iš ankstesnių gyventojų perėmė vėliau atsikraustę slavų kalbų vartotojai. Na, keletas pavyzdžių. Pavyzdžiui, vandenvardis arba hidronimas upa. Na, akivaizdus ryšys su upė. Tiek su bendriniu žodžiu upė, kuris yra baltiškas, bet yra ir hidronimų. Lietuvoje upių yra gal 10, gal dar daugiau, nekalbant jau apie išvestinius, ten upelė ar dar kokių. Žodžiu, labai įprastas. Arba kitas klėva. Klėva, neabejotinai sėtinas su žodžiu klevas. Tai hidronimų pagal medžių pavadinimus yra gana daug, tai įprastas dalykas. Tai slavų kalbose šitas žodis klevas visai kitaip skamba. Taip pat ir žodis upė yra visiškai kitas žodis. Tai tokie labai akivaizdūs faktai. Kai kurie vandenvardžiai iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti ir netokie akivaizdžiai baltiški, kadangi laikui bėgant slavų kalbų vartotojų lūpose jų forma pakitusi. Tačiau išmanant kalbų raidos dėsnius, įgudusi specialisto akis nesunkiai gali rekonstruoti ankstesnę jų formą. Yra tokia upelė, didesnės upės intakas Lučiasa. Tai jeigu mes žinome garsų dėsnius, kad slavų U yra iš AU ir kad slavų čia irgi yra naujas garsas iš K, tai labai lengvai atstatome ankstesnę to hidronimo formą Laukiasa. Ir tą patį hidronimą randame baltų kraštuose, yra ir Lietuvoje, yra ir Latvijoje, tik tai Latvijoje yra Laucasa, kadangi latvių kalboje minkštas K irgi pakito į C. Ir tiesiog visas hidronimas idealiai sutampa. Ką dar gali pasakyti lingvistai apie baltų kalbų kilmę? Na, baltų kalbos, kaip indoeuropiečių šeimos atšaka, aišku, atsirado iš indoeuropietiško
kalbinio pasaulio, tai yra iš indoeuropiečių, sakytume, prokalbės. Tai lyginamoji istorinė kalbotyra turi metodus, kaip rekonstruoti prieš istorinių laikų žodžius, formas. Ir iš tų rekonstruotų žodžių galime spręsti ne tik apie dvasinę kultūrą, bet ir apie materialinę kultūrą. Pagal tam tikrus panašumus lietuvių ir latvių kalbas lingvistai jungia į vieną grupę, kurią sąlygiškai vadina baltų vardu. Pagal šalia esančios Baltijos jūros pavadinimą. Nors patys baltai savęs taip niekada nevadino. Anksčiau būta daugiau baltų kalbų, o jos skambėjusios išties plačioje rytų Europos teritorijos dalyje. Visos baltų kalbos kilusios iš bendro šaltinio, kadaise praeityje vartotos kalbos, kurią mokslininkai vadina baltų prokalbe. Baltų prokalbė savo ruožtu atsiradusi iš dar senesnės kalbos, vadinamos indoeuropiečių prokalbe. Kaip ir kitos indoeuropiečių kalbos – slavų, germanų, keltų, graikų, indų-iranėnų ir kitos. Jeigu įdomu, kaip lingvistai atkuria šias senesnes kalbų formas, kviečiame žiūrėti mūsų pasakojimą apie tai, kaip skambėjo baltų prokalbė. Tačiau šįsyk šnekamės ne apie tai kaip, o apie tai kur ir kada skambėjo baltų ir indoeuropiečių prokalbės. Kokie žmonės jas vartojo ir kur jie gyveno. Į šį klausimą lingvistai vieni atsakyti negali. Čia į pagalbą ateina archeologai. Ką tyria archeologai? Archeologai tyria daiktus, kitaip sakant, materialias kultūros liekanas. Viskas, kas susijęs su žmonėmis ir kas išlieka tūkstančius ar šimtus metų, yra mūsų tyrimo objektas. Archeologai tyria tas liekanas ir grupuoja jas, stebi, kaip keitėsi kultūra, kaip vystėsi žmonių ekonomika, socialinė stratifikacija, tai galima atsekti iš laidojimo paminklų, ne tik iš gyvenviečių liekanų. Iš daiktų galima pasakyti daug, bet tikrai ne viską. Ir ypač sunku yra pasakyti, kokia kalba kalbėjo tie žmonės, kurie tos daiktus gamino. Kaip lingvistai rekonstruoja prokalbes, panašiai archeologai, klasifikuodami radinius, kalba apie archeologinės kultūras. Archeologinė kultūra – tai tam tikroje teritorijoje randamų, tam tikrų laikų datuojamų, panašių archeologinių radinių visuma. Tiek prokalbės, tiek archeologinės kultūros sąvokos tai yra teoriniai moksliniai konstruktai, kurių negalima tiesiogiai vieno su kitu sieti. Tačiau tai nereiškia, kad negalimi apskritai jokie sąlyčio taškai tarp istorinės kalbotyros ir archeologijos. Jau ilgą laiką mokslininkai bando išsiaiškinti, kur buvusi indoeuropiečių protėvynė. Tai yra, kuriame žemės kampelyje gyveno žmonės, kalbėję indoeuropiečių prokalbę. Per 19 ir 20 amžių paskelbta keliolika skirtingų teorijų, lokalizavusių šią protėvynę pačiuose įvairiausiuose Eurazijos žemyno taškuose. Kol 20 amžiaus pabaigoje išsikristalizavo dvi pagrindinės konkuruojančios teorijos. Pasak vienos, aiškiausiai suformuluotos lietuvių kilmės amerikiečių archeologės Marijos Gimbutienės, indoeuropiečių protėvynė buvusi stepių regione, šiaurinėse Juodosios ir Kaspijos jūrų pakrantėse. Iš jos 4–3 tūkstantmetyje prieš Kristų pradėję migruoti žmonės pasklido po Europą, su savimi atsineždami naujo tipo karingą kultūrą, prijaukintą arklį, patriarchalinę socialinę santvarką ir indoeuropiečių kalbas. Pasak antrosios teorijos, paskelbtos britų archeologo Colino Renfrew, indoeuropiečių protėvynė ieškotina Anatolijoje, tai yra Mažosios Azijos pusiasalyje, iš kurio maždaug 7–6 tūkstantmetyje prieš Kristų į Europą atėjo žemdirbystės tradicijos, o kartu su jomis ir indoeuropiečių kalbos. Archeologai daug iečių sulaužė, bediskutuodami dėl abiejų minėtųjų procesų pobūdžio. Kas iš tiesų migravo? Žmonės, atsinešdami su savimi naujas kalbas ir idėjas, ar pačios idėjos, tiesiog kopijuojamos iš kaimynų? Šį ginčą archeologams padeda spręsti naujausių genetinių mokslinių tyrimų duomenys. Prieš aptardami juos,
pasiaiškinkime, ką konkrečiai tyria genetikos mokslas ir kaip jis padeda nagrinėti žmonijos praeitį. Genetika nagrinėja gyvų organizmų, taip pat ir žmonių paveldimumą. Informacija apie paveldimus požymius, mūsų genetinis kodas saugomas DNR molekulėse, esančiose kiekvienoje mūsų ląstelėje. Mūsų genetinė medžiaga, tai galima įsivaizduoti kaip milžinišką biblioteką. Tai yra tas genetinis kodas. Na, įsivaizduokime biblioteką, kurioje yra šiaip dviejose vietose. Kiekvienoje ląstelėje yra dviejų rūšių ta genetinė medžiaga, vadinama DNR grandinė. Tai yra mitochondrinė DNR. Tai nedidelė, palyginus paprasta, ląstelės organoiduose, mitochondrijose yra, į palyginus paprasta, maždaug 15 000 nukleotidų, tai maždaug 15 000 spaudos ženklų. Ir yra branduolio DNR, kur yra milžiniška. Turi surašyta visa informacija apie mus, apie mūsų praeitį ir taip toliau, nes tai formavosi ne per vieną kartą. Tai 3,2 milijardo maždaug spaudos ženklų, 3,2 milijardo nukleotidų. Tokia biblioteka. Tai kiekvieno žmogaus, ta biblioteka yra individuali, unikali ir čia žmogaus yra tas unikalumas, tuo paremta ir žmogaus tapatybės nustatymas, bet esama ir tam tikrų bendrumų, kurie leidžia spręsti apie žmonių panašumą, apie žmonių giminingumą. Tai va to ir paremti šitie genetiniai tyrimai. Taigi, DNR glūdi mūsų ląstelėse, daugiausia branduolyje esančiose chromosomose, o nedidelė dalis mitochondrijose. Dalį savo DNR perduodame palikuonims. Užgimstantis naujas organizmas pusę savo chromosomų gauna iš motinos, pusę iš tėvo, o mitochondrijas tik iš motinos. Iš visų chromosomų galima išskirti vieną, vadinamąją Y chromosomą, kurią turi tik vyriškosios lyties individai ir kuri tad yra perduodama tik iš tėvo sūnui. Tėvų vaikams iš kartos į kartą perduodami ir tarpusavyje nesusimaišantis kompleksiniai DNR grandinės segmentai vadinami haplogrupėmis. Jos mokslininkų žymimos įvairiomis įmantriomis raidžių ir skaičių kombinacijomis. Populiacijų genetikoje paprastai tyriamos dviejų tipų haplogrupės – mitochondrinės DNR, paveldimos motinos linija, ir Y chromosomos DNR, paveldimos vyriškąją liniją. Tam tikros konkrečios haplogrupės vyrauja tam tikrose žmonių populiacijose, gyvenančiose tam tikrose geografiniuose regionuose. Pavyzdžiui, šių dienų Lietuvoje dominuoja Y chromosomos R1A ir N3 haplogrupės, o mitochondrinės DNR T, H ar U raidėmis žymimos haplogrupės bei smulkesni jų variantai. Jau kurį laiką žmonijos raida tyrinėjama remiantis gyvų žmonių haplogrupių dėsningumais, o pastaruoju metu, ištobulėjus technologijoms, jau galima tirti ir seniai mirusių žmonių DNR išgautą iš archeologinių radinių. Tyriam gyvus žmonės, tai galima projektuoti, galima skaičiuoti genų dažnumus, pasitelkimai labai sudėtingi skaičiavimai, bet tai yra, momentinė nuotrauka. Vėliau už tos momentinės nuotraukos, reiškia, tam tikrais matematiniais metodais, bandoma eiti į praeitį, žiūrėti, kada tie vieni ir kiti skirtumai atsirado ir kaip jie formavosi. Tai vėliau, nuo maždaug apie 2000 metus atsirado galimybės ir išskirti tiesiog iš archeologinės medžiagos. Tai va štai nuo to šitos metodai dabar ypatingai tobulėja ir dabar turime vis daugiau ir daugiau duomenų, kiekvienais metais vis kaupiasi, vis atsiranda vis naujos publikacijos apie įvairiose kraštuose, įvairiose pasaulio kraštuose, įvairiose populiacijose randamos archeologinės medžiagos, reiškia genetinė įvairovė. Kalbant apie žmonijos praeitį, genetikos mokslas leidžia nustatyti viena vertus tam tikrų laikų, tam tikroje vietoje gyvenusių žmonių fizinės ypatybės. Kaip jie atrodė, kuo mito, kokioms lygoms atsparūs buvo. Ir antra vertus, jų migracijas. Tai yra, kuriomis kryptimis judėjo, su kokiais kitų populiacijų atstovais maišėsi. Kalbant apie migracijas, galima išryškinti kelias priešistorinės Europos apgyvendinimo tendencijas, palikusias pėdsaką šių dienų europiečių genofonde ir randančias patvirtinimą archeologinėje medžiagoje. Pirmieji gyventojai Europą pasiekė prieš maždaug 40 000 metų.
Šiaurės Europą padengus ledynams, kuriam laikui iš šių regionų pasitraukę, rytų Pabaltijoje žmonės vėl pasirodo maždaug 10-9 tūkstantmetyje prieš Kristų. Jų genetinis komponentas vis dar sudaro reikšmingą dalį ir šių dienų europiečių genofondo. Archeologų teigimu, pirmieji gyventojai daugiausiai versdavosi medžiokle ir gamtos gėrybių rankiojimu. Pabaltijoje svarbu vaidmenį jų veikloje užėmė ir žvejyba. Niekada nesužinosime, kokiamis kalbomis kalbėjo šie žmonės, tačiau galime neabejoti, kad tai tikrai nebuvo indoeuropiečių kalbos. Maždaug 7-6 tūkstantmetyje prieš Kristų iš artimųjų rytų per Mažąją Aziją į Europą plūsta ir pamažu išplinta nauja gyventojų banga, kuri atsineša ne tik savitą genetinį komponentą, bet regis ir naują gyvenimo būdą, tai yra žemdirbystę. Rytų Pabaltijo nei šie žmonės, nei žemdirbystė regis nepasiekia. Trečioji naujų gyventojų banga Europą pasiekia 4 ir 3 tūkstantmečių prieš Kristų sandūroje, kai į ją plūsteli žmonės iš šiaurinėse Juodosios ir Kaspijos jūrų pakrantėse plytinčių stepių. Po šio genetikų patvirtinimo šiandien galime jau nebeabejoti Marijos Gimbutienės hipotezės teisingumu, kad būtent šie žmonės į Europą atnešė indoeuropiečių kalbas. Stepių regione, iš kurio jie atvyko, archeologai tuo metu konstatuoja gyvavus vadinamąją jamnąją arba duobinių kapų kultūrą. Kuo pasižymėjo ši kultūra? Jamnaja kultūra tai visų pirma yra gyvulių augintojų kultūra. Ji buvo paplitusi stepėse. Šie žmonės augino įvairius naminius gyvulius, beveik visus, kurios žinome šiandien. Buvo priaukinę arklį, tačiau iki šiol nesutariama, ar jo jojo, naudoja vežimus, palaidojimuose randami vežimai, greičiausiai labai svarbus jie buvo ir greičiausiai daug gyvenimo praleisdavo vežimuose keliaudami. Laidojami buvo žmonės duobėse, kurios apdengdavo akmenimis arba medžiais, ir tada ant viršaus tokio kapo būdavo supilamas pilkapis. Tūkstančiai pilkapių galėjo išsirikiuoti stepėje į eiles ir iš tiesų turėjo atrodyti atvirame kraštovaizdėje įspūdingai. Šitie žmonės jau turėjo varinius dirbinius, gamino varinius dirbinius ir naudojo, tačiau jie dar neišstūmė akmeninių, buvo daug titnaginių dirbinių, akmeninių kirvių. Keramikos naudojo nedaug, matyt, mobilus gyvenimo būdas tai nulėmė. Gali būti, kad naudojo indus iš organinių medžiagų, kurie neišliko iki šių dienų. Pastatų liekanų kažkokių masyvesnių nepaliko, tad vėlgi galima spėti, kad gyveno lengvos konstrukcijos palapinėse, galbūt iš audinio. Kultūrinius augalus, jeigu ir augino, tai labai mažai ir tai tikrai nebuvo svarbi ūkio šaka. Visas ekonomikos pagrindas buvo gyvulių auginimas. Ir kaip žinom iš etnografinių ir istorinių pavyzdžių, tokie gyvulių augintojai paprastai būna gana karingi ir susidūrus su žemdirbiais arba su medžiotojais rinkėjais, dažniausiai šie užleidžia jiems vietą. Archeologijos duomenys patvirtina ir kalbos rekonstrukciją. Indoeuropiečių prokalbėje galima rekonstruoti ne vieną žodį, rodantį, kad šios kalbos vartotojams buvęs būdingas klajokliškas gyvulių augintojų gyvenimo būdas. Galima atkurti ne tik atskirus naminius gyvulius ar su jais susijusias veiklas reiškiančius žodžius. Tarkime, avis, karvė, arklys, vilna, melžti ir panašiai. Bet net ir smulkius, pavyzdžiui, vežimo technologijos elementų pavadinimus, kaip antai vežimas, ratas, ašis, iena, jungas ir kiti. Menka pažintį su žemdirbyste liudija vos keli patikimai galimi rekonstruoti su tuo susiję bendro pobūdžio žodžiai, kaip arti, sėti ar javai. Dauguma kultūrinių augalų pavadinimų ir kitų žemdirbystės terminų atskirų indoeuropiečių kalbų vartotojai susikurs jau apsigyvenę naujose teritorijose.